Tai, ką šiuo metu matote prieš savo akis, yra pats didžiausias šiuo metu Opel gamintojo parduodamas SUV tipo automobilis. Tačiau, kai rinka taip prisotinta tokio tipo automobiliais, jam tenka konkuruoti su tokiais modeliais kaip Toyota RAV4, Peugeot 3008 ar Seat Ateca. Šiandien mes pažiūrėsim, ar čia dėmesio vertas konkurentas. Na, Opel Grandland X, kurį pasiskolinom šiandien, po kapotu slepia 1,6 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką su 120 arklio galių, tai yra pats silpniausias šio modelio variklis. Jis kombinuotas su 8 pavarų automatinė greičių dėžė. Varomi ratai yra priekiniai, 4 varomų ratų toks modelis taip ir neturėjo. Pagamintas 2018 metais, o į aplinką išmetamos CO2 šiam dizeliukui siekia vos 112 gramų vienam kilometrui, kas reiškia, kad taršos mokestis nebus taikomas. Tai yra pirmoji ir vienintelė kol kas gaminama Opel Grandland X karta, kuri buvo pradėta gaminti 2017 metais ir ją naują vis dar galima įsigyti iki šiol, tiesa truputėlį pasikeitusią, nes 2021 metais gamintojai išleido faceliftą. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti automobilį, yra 5. 2 benzininiai, 1,2 ir 1,6 ir 3 dizeliniai, 1,5, 1,6 ir 2 litrų darbinio tūrio. Jų bendra galia sviruoja nuo 118 iki 201 arklio galios. Tiesa, toks modelis galėtų būti ir hibridas, tačiau tai nebus paprastasis hibridas, tai bus įkraunamas hibridas, na, vadinamas plug-inas. Toks hibridas yra kombinuojamas su 1,6 litro darbinio tūrio benzininiu varikliu, plus automobilyje bus įmontuota 13,2 kWh baterija, kuri, na, teoriškai jūs galėtų nuvežti apie 50-60 km vien elektra. O bendrai kombinuotai variklis plus baterija galėtų sugeneruoti net 300 arklio galių. Aišku, kol ta baterija bus įkrauta. Ir dar vienas įdomus faktas. Šis automobilis Euro NCAP saugumo bandymuose pelnė 5 žvaigždutės iš 5. Autoplus.lt portale, kaip ir daugumos Lietuvoje važinėjančių automobilių, taip ir šio modelio skelbimų tikrai rasti, tiek benzininių, tiek dizelinių, bet įkraunamo hibrido versijos skelbimuose šiuo metu nėra. Pats automobilio kėbulas, nepaisant to, kad tai Opelis, juolab apvalus Opelis, man atrodo pakankamai grėsmingai ir galbūt prie to prisideda teisinga juoda spalva. Kaip ten bebūtų, iš detalių turime siaurus žibintus su 2 LED juostomis kiekvienoje pusėje, turim truputėlį chromo, kuris pasirodo štai čia ir štai čia, saikingai chromo, šaunuolis Opel. Aišku, rūko žibintai slepiasi čia kampučiuose ir turim įprastą SUV tipo priekinį bamperį. Automobilio ilgis 4 m 47 cm, nėra ypatingai ilgas, nuo žemės jis pakilęs 20 cm, lyginant su konkurentais, tai jau yra neblogai, vadinasi, žiemą ant kažkokio bortelio jis tikrai užvažiuos. Iš detalių, turim tokią keistą chromo apdailą viršui, tamsintus langus, arko apsaugas, durelės, kurios apsaugo slengsti nuo išsipurvinimo. Ir aišku, turim 17 solių ratlankius, kurie netrodo įspūdingai, bet prisideda prie didesnio komforto. Na, o galinė dalis, man atrodo, bene sportiškiausiai. Turim labai labai mažytį galinį spoilerį, siaurus žibintus, porą atšvaitukų ir parkavimo jutiklius, kurie bus jau standartinėje automobilio komplektacijoje. Šį kartą turim truputėlį geresnės, nestandartinės komplektacijos automobilį, tai turbūt geriausiai matosi iš sėdynių, iki kuriuo aišku dar daisim, bet visur vyrauja tamsi spalva, išskyrus lubos yra šviesios, tamsios sėdynės, tamsi centrinė konsolė, turim truputėlį irgi tamsių blizgių apdailų, kurios mano galva pakankamai greitai turėtų apsibraukyti, bet kokiu atveju man vaizdas atrodo geras, bet dar turim pažiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai durys tokios, na, pakankamai minkštos. Čia yra taip minkšta, kad senai nebuvau sutikęs tokių medžiagų. Oho, čia Opelis maloniai stebina. Čia irgi. Na, čia aišku truputėlį jau kečiau, bet yra normalu. Pažiūrėkim į surinkimą. Na, truputėlį traškutis. Sėdynės, kaip minėjau, truputėlį pagerintos dėl to, kad čia yra aukštesnė komplektacija. Paprastoji standartiniai komplektacijos būtų kur kas lygesnė šonuose, šį kartą jos prilaiko. Apskritai, pačios sėdynės Opelio iš esmės man patinka, jos dažniausiai nebūna labai kietos, bet nebūna minkštos. Ir manau, su šitom sėdynėm po ilgos kelionės nugara tikrai neturėtų pavargti. Gaila, kad šį kartą jos nėra šildomos, tai būtų šiek tiek paprasčiau išgyventi lietuviškas žiemas, bet jos valdomos
toks pusiau elektra, bent jau elektra kilnojasi ir leidžiasi pati sėdynės apačia. Dar galim tą padaryti papildomai rankiniu būdu. Aišku, pirmyn atgal jos tikrai slankėjosi ir taip pat daug padėčių turi ir vairas, kurio atlenkimą radau ir dabar jums parodysiu. Žodžiu, su sėdėjimu situacija labai gera. Multimedija. 7 colių įstrižainės ir, sakykime, įvardinsiu taip, yra labai vidutinė. Dydis toks vidutiniškas, nei didelė, nei maža, veikimo greitis irgi vidutinis, nes negaliu sakyti, kad ji lėta, bet tikrai negaliu sakyti, kad ji labai greita. Lygiai taip pat ir raiškos užtenka, viskas matosi, bet nėra kažkokia ypatingai HD raiška. Po multimedija dar turim truputėlį ir greitųjų mygtukų, kurie nukels mus į vieną, antrą ar trečią pagrindinį meniu, kas yra labai patogu. Ir dar vienas įdomus momentas. Niekur nėra tokio dalyko kaip pagrindinio meniu mygtukas. Ir į pagrindinį meniu mes niekaip neįeisim, kai tik su trijų pirštų kombinacija. Kuomet palietus ekraną, mes esam iškart perkeliami į pagrindinį meniu, jis truputėlį pasilaiko ir vėl išsijungia, multimedija grįžta į buvusį meniu. Tačiau, jeigu pardavėjas jums nepapasakos apie šią kombinaciją, tai turbūt niekada į pagrindinį meniu jūs taip ir neįeisit. Klimato kontrolė įprastoje vietoje po multimedija valdomo vis dar įprastais ratukais, kurių gamintojas neatsisakė, bet ratukais galima valdyti temperatūrą ir pūtimo intensyvumą. Viskas. Jeigu jums reikia papildomų nustatymų, spaudžiat meniu mygtuką, esat perkeliami į multimedijos ekraną ir jau reguliuojat, sakykime, ten tam tikras vietas, į kurias norit, kad pūstų ir kitus elementus. Iš esmės, kaip ir patogiau viską būtų valdyti štai čia, bet sutaupama mygtukų kiekis, o važiuojant pagrindinis dalykas, ką mes reguliuojam, ir yra temperatūra ir pūtimo intensyvumas. Visa kita realiai mes reguliuojam sustoję. Tai kaip ir tada problemos aš čia nebematau. Vairuotojo rodmenys analoginiai, neskaitmeniniai, tai tachometras, spidometras, temperatūra, kuro likutį, žodžiu, viskas tvarkoja. Vidury dar turim ir informacinį ekraną, kuris valdomas multifunkcinio vairo pagalba, tai viskas įprastai, bet dar yra vienas elementas. Automobilis pats stebi kelio ženklus, juos nuskanuoja ir jums pasako, kada yra viršėjamas greitis ir kokiu greičiu tuo metu toje atkarpoje reikia važiuoti. Jeigu jūs viršėjat greitį, jis pasiūlo limituoti maksimalų automobilio greitį. Dėl savęs to daryti galbūt ir neapsimoka, nes visada nori suturėti galios, jeigu reiks aplenkti kitą automobilį, tačiau jeigu jūsų transporto priemonė pasiskolina jūsų neklaužada atžala, tai gali būti labai pravartus momentas. Na, o vairas man patinka. Jis tikrai nestoras, patogus rankai, ypatingai iš tai šios vietos, malonus lietimui nesodinis, multifunkcinis, galima valdyti laisvas rankas, multimedija, borto kompiuterį galima valdyti autopilotą, žodžiu, viskas su juo yra tvarkoje, nėra ko čia plėstis, šaunuolis vairas. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po nesąžiningai mažą dėtuvėlę, kur tikrai netilps butelis, arba jeigu ir tilps, tai tikėtina, kad jis greit iškris, nes ta dėtuvė tikrai labai negili. Tada turim vieną vairuotojų skirtą dėtuvėlę, kur netelpa nei mano telefonas, nei mano piniginiai, labai maža, sakykime, maždaug tokio dydžio. Keliaujant toliau, turim vieną dėtuvėlę čia, kur užsidarimas yra sulūžęs 4 metų automobilyje. Tai nežinau, kokia situacija su kitais modeliais, bet čia nelabai gera. Jinai nėra labai gili, nes mano telefonas tiesiai įdėtas jau nebetelpa, bet turim 12 voltų jungti, vieną auksį jungti. Tada turim 2 tokias dėtuvėlės, lyg ir podelių laikiklis štai čia. Jį išsiemo, galiu jums parodyti. Pakankamai maži podeliai čia telpa, bet galim viską išsiimti ir pasidaryti didesnį dėtuvėlę per vidurį. Tada turim porankį, kuris yra štai tokio maždaug gylio, tai čia tikrai daug daiktų susidėsit. Na ir pati paskutinė dėtuvėlė yra štai čia. Pats priekis toks nėra labai gilus, bet vienas šonas išgilėja, tai manau, kad daiktų būtų galima susidėti gan nemažai. Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs. Tai situacija kojam pasakysiu taip, nebloga. Kojas nesiliečia, bet trūksta maždaug 0,5 cm ir pradėčiau liest sėdynę. Pėdom situacija gera, transmisijos tunelio praktiškai nėra, tai čia landžiuot iš vieno galo į kitą bus tikrai patogu, o vaikam netgi smagu. Situacija galvai labai gera, todėl manau, kad net automobiliuose su panoraminiu stoglangiu vietos truputėlį sumažėjus ir tai viskas būtų gerai. Toliau turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, vieną USB jungti. Porankį su 2 podelių laikikliais, į kurį įsikišit savo alkūnę pastovį ir langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios. Pamiršau patį įdomiausią elementą. Jeigu sėdit gale ir, pavyzdžiui, su savim vežate savo seno tipo kompiuterį, jį galite pasijungti į 220 voltų rozetę ir pasikrauti.
Bagažinės talpa 518 litrų. Palyginkim su konkurentais. Pagrindinis konkurentas, kuris dalinasi su šio Opeliu savo ratų baze, Peugeot 3008 520 litrų. Tačiau, pavyzdžiui, toks konkurentas, kuris parsiduoda geriausiai mūsų rinkoje paskutinio ketvirčio duomenimis, Toyota RAV4, jau turi 580 litrų bagažinę. Tai šitoj vietoj Opelis truputėlį pralaimi. Pažiūrėkim iš praktiškos pusės. Dugnas gali truputėlį prasigilinti, jeigu vežat kažkiek daugiau daiktų, kurie netelpa. Čia yra labai pravarti funkcija. Jeigu dugnas nepragilintas, o šiek tiek aukščiau, galim patogiai atsilenkti sėdynės. Ir dugnas tampa visiškai lygus, tai galim įstumti kažkokį daiktą, galim pasnausti. Tą daiktą išimti sudėtinga nebus, nes čia yra tik tai toks kampelis. Kiekvienoje pusėje dar turim po nedidelę kišenėlę, turim 12 voltų jungti, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, neturim, ai atsiprašau, turim net porą kabliukų pirkinių krepšeliam ir turim štai tokias vietas, kurios patogiai prilaikys dangtį, jeigu dėsti čia kažkokius daiktus. Bet iš esmės, tai šita vieta yra paruošta atsarginiam ratui. Na, o kalbant apie problemas, tai šis automobilis yra pakankamai naujas ir skaičiuoja dar tik tai 5 savo gamybos metus. Tai daug problemų dar išlis bėgant laikui, bet kelias visgi ištraukiam. Yra pasitaikę atvejų, kai avarijos metu tokiame automobilyje neišsiskleidė sėdynėje sumontuota oro pagalvė. 2018 metų gamybos modeliuose yra rasta atvejų, kuomet iš variklio bloko sunkėsi tepalas. Tokiuose modeliuose taip pat yra pasitaikę atvejų, kai automobilis išmeta daugiau kietųjų dalelių nei numatyta transporto priemonės dokumentuose. Tokiu atveju teks keisti kietųjų dalelių filtrą. Išvažiavusi kelią pradėkim nuo komforto, tai komforto lygis su šito automobiliu nėra labai prastas, bet nėra toks geras kaip pas kai kuriuos iš jo konkurentų, kaip pavyzdžiui Toyota RAV4, kuris važiuoja žymiai minkščiau, bet sakykime, jeigu reiktų įvardinti, vardinčiau taip, Opelis yra sąžiningai minkštas. Važiuojant per didžiosius gulinčius policininkus, viskas bus gerai, pervažiuosi švelniai. Važiuojant per mažuosius, net su 17 solių ratlankiais ir tai jausiai šioks toks smūgis. Kelio nelygumai, duobės, šulinėliai, visa tai jaučiasi, bet išvažiavus į užmiestį, padidinus greitį, situacija pagerėja, automobilis tampa malonesnis. Tai tokie, sakykime, dvejopi jausmai. Na, valdymo savybės iš tikrųjų prastos. Tiek mano minėta važiuoklė, tiek aukščiau nuo žemės esantis kėbulas padaro taip, kad dažnai trūksta sukibimo, automobilis neduoda užtikrintumo, neduoda pasitikėjimo, tai tam tikrose atkarpose tikrai reiks gerai atsirinkti greitį su juo. Greičių dėžė 8 pavarų, automatinė ir baigiu priprasti, kad kaip ir visi turbūt likusiai elementai šitam automobilyje tiesiog yra ir veikia. Bet kažkokį tai gerų darbų pavadinti aš negaliu. Automobilis, jungiant pavaras, šiek tiek susitampo. Kuo agresyviau važiuoju, tuo tas susitampimas yra didesnis ir tas susitampimas mane persekioja visą kelionę. Ar yra atsilikimas starto momentu? 100% taip. Kalbant apie sąnaudas, tai būtent su štai tokiu 1,6 litro darbinio tūrio dizeliu jos sieks apie maždaug 6,5 litro 100 km Vilniaus mieste, o turint omeny, kad automobilis prikrautas gali svert apie 2 tonas, tai rezultatas iš tikrųjų yra neblogas. Su 1,5 litro darbinio tūrio dizeliu sąnaudos bus panašios, su 2 litrų dizeliu šiek tiek didesnės, aišku, su benzininiais varikliais jos gali siekti jau ir 9, kartais net 10 litrų 100 km. Kalbant apie matomumą ir vėl jausmai dvejopi. Priekinis langas didelis, bet jį uždengia šitas veidrodėlis, kuris labai žemai kabo ir jį pakėlų situacija būtų kur kas geresnė. Šoniai langai dideli, sėdžiu aukštai, šoniai veidrodėliai dideli, tai viską matau puikiai, bet statramšiai stori tiek prieki, tiek gale, tai išvažiuojant iš parkingo vietos į intensyvų eismą, tą reiktų daryti pakankamai atsakingai, nes tikrai susikurs nematomumo zona. Bet čia turbūt vat, pagrindinė yra problema stori statramšiai. Na, o garso izoliacija vėl lygiai taip pat. Mieste prie mažesnių greičių ji tokia, sakykime, nebloga, susikalbėti galima. Padidinus greitį bent jau iki 90 km per valandą, jau pradės girdėtis ir vės už lango, ir padangos, ir aišku, turbūt variklio sūkiai, jeigu važiuosit su benzininiu varikliu. Tai kuo greitis didesnis, tuo garso izoliacija bus prastesnė.
tai ar verta pirkti Opel Grandland? Na, tai automobilis, kuris pakankamai vėlai šoko į didžiųjų SUV traukinį ir tai galėjo gerokai įtakoti jo populiarumą. Aišku, tai ir faktas, kad jis pakankamai prastai išlaiko savo likutinę vertę. Na, o mano galva, tai tiesiog automobilis, kuris turi visus reikalingus SUV tipo automobilių komponentus ir jie veikia. Ar rinkoje yra geresnių alternatyvų? Tikrai taip. Vieną iš jų pamatysit paspaudę ant nuorodos esančios ekrane. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.